kągi, pasižvalgykime, kas įdomaus vyksta LKL arenose. Ir kas pasakė, kad iš pokrepšio tai jau tikrai pataikysi. Šiaulių gynėjas Deimonas Lynas šansui pelnyti taškus dainuoja. Išbarščiau aš tave, išbarščiau. Šiaulių stebukladariu pritarė ir Neptūno bokštai. Simas Galdikas ir Matas Jucikas baudos aikštelėje įneša dar šiek tiek raudonio į trenerio Kazio Maksvyčio skrustukus. Vargo vakarienėje sudalyvavo ir kiti LKL milžinai. Lietuvos ryto mūras Egidijus Mockevičius. Beronas gerai mestas kamuolys. Ir Vytautu Čepukaičiu patapęs Lietkabelio bokštas Vaidas. Sezoną šiam duetui, o Vytautas Čepukaitis neįkrauna iš viršaus. Štai Žalgirio centrui Brendonui Deivisui kliuvo dar rimčiau. Auklėjimo veiksmų ėmėsi pats dėdė Šarūnas. Eh, tiems treneriams niekaip neįtiksi. Štai visa emocijų paletė. Beje, istorinis įvykis. Lietuvos rytas vienos atakos metu pelnė taškus ir įvartį. Butkevičius du taškai, Girdžiūnas juvelyrinis smūgis galva. Liekame Vilniuje, kad pasižiūrėtume, kaip Egidijus Mockevičius pelnys 100 Lietuvos ryto tašką. Štai koks susikaupimas, juk viskas pasiekiama baudos metimu. Arba beveik viskas. O štai dabar jau pasiekta tikrai viskas. Vaidai, kaip tu galvoji, kas čia darosi? Gal nepavalgęs, silpna gal. Tradiciniai interviu po rungtynių ne visada vyksta tradiciškai. Ypač tada, kai Pasvalio tribūnose į trasą eina pirotechnika. Akselis Tupanas nėra ferverkų gerbėjas. Dėmesio. Prašome nedelsiant palikti pastatą, jei ten pergalę švenčia Žalgirio fanai. Dūmų uždanga prienuose tirštesnė nei per Alos Pugačiovos jubiliejinį koncertą.